Labas vakaras, gerbiama Tarptautinio literatūros festivalio Vilniaus lapai publika. Kaip jūs matot, viskas čia bus improvizuota, nieko surepetuota. Ir šiandien jūsų laukia ypatingas vakaras, kurio metu kalbėsis du iškilūs intelektualai, istorikas Vilniaus universiteto profesorius Snyder, jums puikiai pažįstamas, nes mes turime net 4 jo knygas išverstas į lietuvių kalbą, ir ypatingai malonu, kad Snyderis atvyko 2019 metais, kuomet net 2 iš mano paminėtų knygų apie ironiją 20 pamokų iš 20-ojo amžiaus. Šią mažą knygelę esu atsinešęs kartu su savim į teatro salę. Ir kitoji knyga, Juodžemis holokaustas kaip istorikų perspėjimas, buvo išspausdintos šiais metais. Good evening, dear Professor. It's a great pleasure and privilege to welcome you at Vilniaus University and during the Literary Festival Vilniaus pages. Our discussion will be bilingual, so if you don't mind, I'm going to continue using Lithuanian language. But actually, I should mention that during our preparation for that discussion, we used Polish language. So probably it will be trilingual discussion. Taigi, šiandien su profesoriu Tomu Snyderu taip pat kalbėsis ir savo įžvalgomis dalinsis poetas, publicistas, vertėjas ir kultūros tyrinėtojas Tomas Venclova, kurio knyga Lietuvos istorija visiems, 2 tomas, ką tik pasiekė Lietuvos knygynus. Ir šios knygos premjera, kaip sakė profesorius, bus labai greitai. Lapkričio 15 dieną. Šios intelektualus daug kas sieja. Vienas iš tokių dalykų Tomu Snyder ir Tomu Venclovos tekstai, kaip taisyklė, visuomet tampa intelektualiniais reiškiniais, o jų interviu ir pokalbiai visuomenės gyvenimo įvykiais. Todėl neabejoju, kad šio pokalbio metu jūs taip pat turėsite galimybę išgirsti daug įdomių ir prasmingų įžvalgų. Diskusijos metu su profesoriais aš norėčiau paliesti bent keletą temų. Kaip antai kalbėjimas apie subtilius, sudėtingus, tačiau labai reikalingus mums istorijos ir atminties dalykus, Vidurio rytų Europą, istorijos pamokos, o taip pat kiek vilties turime žvelgdami į ateities horizontą. Tačiau, kaip jūs žinot, diskusija visada yra improvizacija. Todėl gali nutikti taip, kad mes nuklysim kažkur kitur. Ir tuo pokalbio žanras ir yra įdomus. Pokalbį moderuosiu aš, kultūros istorikas Aurimas Švedas, ir pradėkime nuo atsiminimų. Gerbiami profesoriai, jūs sieja daug dalykų. Atidumas Vidurio rytų Europos istorijai ir atminčiai, amato meistrystė, etinė pozicija. Ir dar vienas dalykas, jūs abu esate Vilniaus profesoriai. Todėl noriu pasiteirauti. Tikriausiai šitas susitikimas ir šita diskusija nėra pirmoji, kada jūs kalbate tarpusavyje, bendraujate, taip pat keistės įvairiausiom nuomonėm ir papasakokit, kada susipažinote. Tokia vieša diskusija mūsų yra pirmoji. Mes šiek tiek kalbėdami privačiai, kadangi abudu gyvendami New Havene susitikdavom, vienas kito namuose lankydavomės, o susipažinom mes gana įdomiai, nes viena iš pirmųjų profesoriaus Tomu Snyderio knygų, The Reconstruction of Nations, skirta Ukrainos, Baltarusijos, Lietuvos ir Lenkijos, kaip sakant, atsiradimui 20 amžiaus pradžioje arba atsikūrimui. Ir mane kaip vieną iš nedaugelio Jeilio Lietuvos reikalų žinovų Yale University Press paprašė recenzuoti profesoriaus Snyderio knygos skyrių, dar tada rankraščio skyrių apie Lietuvą. Aš perskaičiau tą skyrių ir ne tik jį, buvau pritrenktas profesoriaus kompetentingumo.
kuris, taip sakant, nepaprastai, man rodos, tiksliai ir gerai suprato visą tą vadinamąją Vilniaus problemą, kuri dar ir šiandien, taip sakant, kelia įvairių ginčų ir nesupratimų, bent jau Lietuvoje. Na, aš parašiau teigiamą savaime suprantamą recenziją ir nuo to prasidėjo mūsų pažintis. Po to stengiausi sekti viską, ką profesorius Snyderis rašo. So we started our discussion from our first meeting, and from our book, Construction in the Nation. That's okay. I just asked Professor Tomas Venclova about your first meeting at university, and I was surprised that this public discussion will be first, your public dialogue in front of big audience. But maybe private dialogue. Yeah, that's very normal. I mean, normal relationships don't take place in front of hundreds of people, right? So what I just learned, which was very interesting, is that Tomas was the reviewer of Reconstruction of Nations. I didn't actually know that. It's very nice to meet people through books, and in this particular case, it was of course an honor to meet Tomas, because the first things he wanted to tell me were that my book made sense to him. And given who Tomas is and what he taught at Yale, that was of course a thrill for me. But it was as though the book had made the introduction for me, and so we could then just become normal colleagues. Tomas was part, as I'm sure some of you know, of a moment at Yale when the study of Eastern Europe, the study of the Slavic world and of Eastern Europe, was probably at a higher level than anywhere else. And that was in part because Yale was able to collect people like Tomas from the region, who had led very special lives and could offer things to our students that perhaps Americans could not offer. What I will share with you is what conversation with Tomas is like when it's not in front of hundreds of people. Usually at Yale, Tomas would be walking down the sidewalk with his head down, presumably composing a poem in his head, right? And so I would then tell, if I was with a student, I would say, look, that's Tomu Venclova. He's one of the greatest poets in the world. He's probably composing a poem right now. And then the Yale students would be very happy that they could be intellectual tourists on their own campus. But then sometimes Tomas would look up and he would see that I was there and he would say something. So for example, after my book Bloodlands, I crossed paths with Tomas in front of a Yale building, and he looked up and saw me and he said, "That is the worst book ever written." But what he meant was not the worst in quality, but, oh, Tanya's nodding, thank you, but the most terrifying, right? The most terrifying book that he had ever read. So I'm glad that you asked about Yale and our relationship there, because I miss Tomas and I miss Tanya, and the place is poorer now, but of course Vilnius is richer. Jeigu jau prabilom apie knygas, apie labai geras knygas, apie gąsdinančias knygas, apie knygas, kurios paveikia žmonės ir juos įtakoja, keičia jų savivoką, jeigu abu garbūs profesoriai neprieštaraus, aš norėčiau tęsti mūsų pokalbį apie knygų rašymo meną arba amatą. Ir dar norėčiau iš tiesų nepaleisti
profesoriaus Timothy Snyderio ir neleisti visiškai susitelkti tik tai į savuosius užrašus. Todėl aš noriu paklausti apie tai, ką jis yra pasakęs vienai lenkų žurnalistai ir mokslo populiarintojai, patircijai ir etnologai, jų pokalbyje, kuriame, man atrodo, nuskambėjo labai svarbi mintis, cituoju, man labai svarbi refleksijos galimybė. Istorikas privalo pažvelgti į dominančius dalykus iš naujos ir jam svetimos perspektyvos. Taigi mes privalom vengti rašymo apie save ir rašymo apie mus pačius, mums savaime suprantamus dalykus. Tokia nuostata turėtų būti pamatinė istoriko amatui. Taigi, profesoriau, kaip jūs atradote šį metodą? Kokie istorikai, mokslininkai, galbūt rašytojai, kokie tekstai jums pasufleravo, kad rašant knygą visada reikia ieškoti kito perspektyvos? So, okay, those are big questions, and they were formulated very beautifully by the translator. Thank you. Let me start with writing and then work my way forward to history. I think in this particular moment, the ability to be alone but not lonely is very important. So I think in the 21st century, there is an awful lot of loneliness. I mean, we're all together on the internet all the time, and that just makes us more lonely, and it makes it harder for us to truly be alone and be happy being alone. So one of the things that's important to me about writing is that writing is a way of being alone with other people. So when I'm writing, I have to be alone. But when I'm writing, I'm also thinking of every single person who might possibly read the book. And I think that combination of being alone but not being lonely is something very important, which you can also attain when you read. So I take more pleasure, I think, now than I ever have in my life in reading the work of other people, because it's a way of being with them without being with them. It's a way of being alone without being alone, which is connected to the question of the other. When you're writing, you have to try to think of your book as a building which has as many entrances as possible. I mean, it can't be all entrances, because if it's all entrances, there would be no walls and no roof, and the building would collapse, or at least the metaphor would collapse. But you want to have as many entrances, so you want to be thinking, how can someone read this if he's coming from this country? How could someone read it if he's coming from this country? So when you're writing, you need to be thinking about that. But the deeper question, the one that you ask, is how do you get to the point where you see those other perspectives? And I mean, for me, there are at least three things that have to happen. The first is, it's very important for me personally to know other languages, and this is why it's awkward for me not to know Lithuanian, because usually I can do the performance of like talking in someone else's language, and that feels good for everyone, and I'm sorry I can't do it in Lithuanian. But the language itself is a way of getting close to the other, because when you're in another language, not only do you experience things that you can't experience in your own language, you also experience vulnerability, right? Which is especially important if you're a native speaker of English, or if you're a native speaker of any powerful imperial language. It's very important to feel vulnerable in a language, to feel imperfect. And so using other languages is important to me for those reasons. A second thing which is really important is the quality of being surprised. So history is a bit like experimental science. You have an idea what you're going to find, but if you find what you think you're going to find, then you've made a big mistake, like something has gone wrong. In the primary sources, there will always be something which surprises you and which forces you to change your question. And if that doesn't happen, then you're not a historian. And I mean, this is, by the way, one way to define the difference between history and memory.
You know what you remember, right, as a nation or as a group, and then you just look for footnotes to support what you know that you remember, right? But with history, it's different. With history, you're always surprised. If you're not surprised, you're not a historian. And you have to keep being surprised, and keep changing your question until finally you come to a point of rest. But when you come to that point of rest, it means that you've taken in other sources, which means you've taken in other perspectives. And so it's not just your question which has changed. You have also changed. You have become a slightly different person who's capable of asking and answering a different question than you were at the very beginning. And then the third thing, which is very important, is just going. It's very simple, but just going to other places. Like it makes me deeply happy to be here in Vilnius because I think, I remember the first time I was here in 1993, and I remember the conversations that I had, and I remember, looking at the same church that I'm staying across from now. And just forcing, it's such a simple point, but forcing your body into other places where your body is also uncomfortable and needing other people to help you where you are, that also helps you to see perspectives and I think helps you to become a better writer. The final thing I wanted to say about this is, I think for me personally, poetry and prose of fiction is very important. So I told a funny story about Tomas saying that Bloodlands is the worst book ever. But of course I remember that now after telling that story that I actually quoted Shield of Achilles at the beginning of Bloodlands, Tomas's poem dedicated to Brodsky, Shield of Achilles, which is about words and how words endure when cities don't endure. And that's a very powerful idea. As a historian, you need to go into poetry sometimes, or into literature generally, to remember what it is that words are supposed to do, right? That we're like scientists and that we're collecting sources and testing hypotheses, but we're also writers. We're people we're responsible for the language. We're responsible for making the language do all the things that the language can do. Mes išgirdom iš tiesų labai svarbių minčių apie tai, kad istorikui rašant reikia išmokti būti vienam ir kartu kalbėti su kitu žmogum, apie tai, kad istorikui reikia keliauti, apie tai, kad istorikui privalu nustebti ir tik tada įmanoma pasakyti kažką prasmingo su pirma pačiam savo ir kitiems. Ir aš norėčiau dabar apie rašančiojo amatą paklausti profesoriaus Tomu Venclovos. Jūs viename interviu esat pasakęs, kad empatijos nebuvimas, pacituosiu, iš esmės yra didžiausias sovietizmo palikimas. Citatos pabaiga. Mano nuomonė, vienas iš svarbiausių dalykų, kurių mums reikia ir neretai pristinga prabilus apie 20 amžių, yra būtent empatija kitam. Mokėjimas išgirsti, įsiklausyti į praeitie gyvenusius žmones, pamatyti pasaulį jų akimis. Profesoriau, ar empatiją galima išlavinti? Matot, tas dalykas yra sunkus, ypatingai mūsų kraštuose. Bet jeigu jūs leisit, aš noriu dar truputį stabtelti dar prie poros kitų klausimų, paskui pereisime prie empatijos klausimų. Pirmiausiai, aš žinoma, tai geras pavyzdys, kaip kalbos, kaip nesutampa išsireiškimai įvairiose kalbose ir kodėl istorikui yra svarbu, taip sakant, tie kalbų nesutarimai. Aš žinoma niekada nesakiau, kad profesoriaus Snyderio Bloodlands yra blogiausia pasaulyje knyga. Aš sakiau, yra baisiausia pasaulyje knyga. Kodėl baisiausia? Bet tą lietuvišką žodį baisiausia dėja galime suprasti ir kaip blogiausia. Čia yra vertimo klausimas. Ir su tokiais klausimais istorikas labai dažnai susiduria. Baisiausia todėl, kad yra daug knygų apie Holokaustą. Yra daug knygų apie Gulagą. Yra knygų nemažai apie Leningrado blokadą.
Bet visi šitie katastrofiški įvykiai suvesti į vieną tekstą, ko gero, profesorius Snyderis tą padarė pirmasis. Ir todėl tai yra knyga kliuškinanti, be galo jaudinanti ir be galo sunku ją netgi skaityti. Na, tai, bet knyga, kuri yra be abejo labai ir labai reikalinga, ypatingai mūsų pasaulio šalyje. Na, aš pats esu daugiau filologas, literatas, niekada nepretendavau būti istorikas, bet mane prikalbėjo kažkaip leidėjai rašyti Lietuvos istoriją, kurios antrasis tomas ką tik pasirodė. Na ir ką aš galiu pasakyti apie tą istorijos rašymą kaip iš savo literato pozicijos. Na, žinoma, jeigu net ir apie tai nemažai žinai, bet kada, vadinasi, tuo užsiimi, kada rašai tą istoriją, tikrai atrandi daugybę netikėtų, nežinomų dalykų. Nu, aš pasakysiu tokį dalyką, pavyzdžiui, iš galbūt tokios linksmesnės, pozityvesnės pusės, nes atrandi daug labai nemalonių faktų, bet štai malonus faktas, kad elektros srovė, elektros apšvietimas, elektros žibintai Lietuvoje buvo įvesti pirmiausia Rietavo miestelyje. Ir tai įvyko tik tai 8 metai po Manheteno. Rietavas tik 8 metais atsilieka nuo Manheteno. Vilnius, Kaunas, Klaipėda daug daugiau atsilieka. O štai Lietuva, grafas Oginskis, žinomo polonezo autoriaus anūkas, tą padarė 8 metai, kai Tomas arba Edisonas įrengė tą elektrą Manhetene. Na, sužinai labai daug. Vienas mano bičiulis, kurio dabar nebėra gyvo, mėgo sakyti, jeigu ko nors nežinai, bet labai nori sužinoti, yra tik 2 būdai. Perskaityk apie tai universiteto kursą arba parašyk apie tai knygą. Po to jau žinosi. Taip maždaug man išėjo su Lietuvos istorija. Na, iš žmogaus rašančio, net ir, man sunku save vadinti poetu, nes vėlgi, kaip kažkas pasakė, sakyti, aš esu poetas, yra maždaug tas pats, kas pasakyti, aš esu šventasis. Neišeina. Bet reikia išmokti distancijos, kažkaip nuslopinti, nusodinti savo emocijas. Laimė aš to amato truputį moku ir poezijoje, bet rašant mokslinę knygą, pusiau mokslinę, nors ir populiarią knygą, tai labai svarbu, nes ypatingai mūsų kraštų istorija tas emocijas sukelia. Bet reikia vengti jas reikšti. Reikalinga nepasitikėti įkvėpimu, o dirbti pastoviai, kruopščiai, atidžiai. Bet be to literato darbas moko ir kitų dalykų. Literato darbas moko, sakysime, dėstyti mintis sklandžiai. Tai labai svarbu, nes daugelis istorikų knygų yra paskaitomos tik jų kolegoms ir tai ne visada. Tik paprašus dažniausiai. Taip, dėstyti sklandžiai ir be to tai moko kompozicijos. Nuo ko pradėti, kuo baigti, koks turi būti dalių santykis, to žmogus išmoksti, kada užsiėmė eilėmis. Ir geriausi pasaulio istorikai tą mokėjo. Ta mokėjo ir Kliučevskis, ir Karamzinas, arba jeigu imsime prancūzų tradiciją, ir Lavisas, ir Broderis, ir daug šitų galima vardų suminėti. Be abejo, tą puikiai moka profesorius Snyderis. Man iš dalies tų dalykų reikėjo dar ir mokytis, nors kaip literatas jau turėjau tam tikrą pasirengimą. O rašyti istoriją, kodėl aš nusprendžiau vis dėlto paklusti pageidavimams ir ją parašyti. Kadangi šiuo metu, bent jau Lietuvoje, taip pat ir Lenkijoje ir turbūt daugelį kitų šalių, svarbiausi ginčai vyksta ne dėl ekonomikos, apie tai maždaug visi vienodos nuomonės.
Ne dėl užsienio politikos, apie tai irgi visi maždaug vienodos nuomonės, o dėl istorinės atminties. Vyksta tie atminties karai, kurį paminklą palikti, kurį nugriauti, kurią lentą prikabinti, kurią nukabinti. Visi apie tai žinome ir apie tai reikia kalbėti. Dabar jau perėsiu prie to pagrindinio klausimo dėl empatijos. Empatija yra labai, deja, tai yra didelė dalimi įgimtas dalykas. Bet čia pasakysiu dalyką, kurio aš niekad neužmiršiu, kaip kalbėjau su viena pagyvenusia lietuvių sovietė, tai jau prieš labai daug metų, bet ir tada buvo pagyvenusi. Ir kuri man pasakė, sovietai buvo baisus, jie priėmė lietuvius, o prie vokiečių buvo galima gyventi, jie tik tai žydus naikino. Tai buvo tos empatijos kitam nebuvo. Empatija tik tai savo etninės grupės ribose. Ir tai, bet toli gražu ne visada. Bet pirmiausia, etninės grupės ribose. Tai yra baisus faktas. Tai yra dalykas, kurio lietuviai anksčiau ir vėliau vis dėlto turės išmokti, kai kurie jau ir dabar išmoko, bet dar toli gražu ne visi. Pastatyti save į kito poziciją, pajusti, kaip turėjo jaustis tas kitas. Su motinos pienu mes esame įkvėpę tokį, sakyčiau, etninį nacionalizmą. Ne pilietinį, bet etninį. Jis jau pasidarė kaip Kanto kategorija. Kitaip sakant, kategorija, apie kurios neįmanoma mąstyti. Kantas išskyrė tris tokias kategorijas. Mes visada mąstome, turėdami minėję erdvę, laiką ir priežastingumą. Tai štai ketvirtoji kategorija, bent jau daugeliu lietuvių, yra tautiškumas. Bet to jie, taip sakant, nesugeba egzistuoti. To išmokė Herderis, Herderis išmokė Daukantą, Daukantas išmokė Basanavičių, Basanavičius išmokė Maironį, Maironis išmokė Šapoką ir taip toliau ir taip toliau. Reikalingas platesnis žvilgsnis ir tuos, taip sakant, tos pridėtinės kategorijos akinius, mano manimu, derėtų ir vertėtų nusiimti. Kaip tą išugdyti, sunku pasakyti. Šitas jausmas empatijos atsiranda labai anksti jaunystėje arba kai kam ir neatsiranda. Bet potencijos jam turi visi. Ir jeigu mokykla ir knygos diegs mintį, kad tai nėra geriausia moralinė pozicija, tai galbūt kas nors ir išeis, bet tai dalykas apskaičiuotas daugeliu dešimtmečių. Deja. Norėčiau klausti profesoriaus Snyderio. Jūsų knygose Juodžemis ir Kruvino žemės atskleidžiama, kad labai svarbu perprasti ne tik aukos, bet ir šią auką persikėlusio asmens situaciją, suprasti abiejų žmonių mąstymą, jų veiksmų logiką. Tai gali stebinti. Ką tokia perspektyva gali duoti? Išvystant istorijoje ne tik auką, bet ir ją persikėlusi. So this relates to some of the points that I think Tomu Venclova was trying to make, because it bears on the difference between history and memory. So I'm going to now say some critical things about memory. But what I mean is not your personal memory or the memory of people who have survived terrible things. What I mean is the political project of memory, as opposed to the intellectual project of history. The thing about memory is that in memory, we are always innocent. I mean, try to think of an example of a national memory where the national memory says, oh yes, we were guilty. Okay. I'll give you Germany as a partial exception, but in general,
the way national memory works is to say, well, as a matter of fact, we were always innocent. No matter how big you are, it doesn't matter. Chinese national memory, they were innocent. American national memory, turns out we were victims the whole time. Right? You'll be perhaps more familiar with the current Russian national memory construction. Turns out they were also innocent the whole time. In memory, you're always innocent, and that's nice. You get to go back before the Bible, before original sin, to a state of innocence. And the thing is that that's dangerous. I mean, it's politically dangerous as well as morally dangerous. If you regard yourself as innocent, that means that if you regard yourself as always innocent in the past, that means that whatever you do in the future, you're also always going to be innocent. And as a person, of course, that's obviously morally very problematic. As a nation, it makes democracy impossible. Because if you're going to have the rule of law, if you're going to have democracy, you have to be able to say, some things we did were right and some things we did were wrong. If you're going to have democracy, the whole point of democracy is self-correction. If you're always innocent, there's no point in self-correction, and therefore there's no point in having democracy. So when you find that memory is crowding out history, which is a trend in the West, then you need to worry about democracy. Because, now I will cite the Germans in a positive sense. It is very hard to become a democracy without having a serious and ongoing conversation, a serious conversation about your own history. So America, one of the things which has gone wrong in America is that we have failed, as of yet, to have a serious national conversation about slavery, the lynching of blacks, Jim Crow laws, right? If I say in an audience full of Americans that the Germans modeled their anti-Semitic legislation on American laws of the 1930s, many Americans will be surprised. Maybe many Lithuanians will be surprised. But that is a historical fact. We are in the political situation we are in partly because we, some of us anyway, are believe in a story about how we're always innocent. And the opposite of innocence, by the way, isn't guilt. I'm not saying that we should all Americans should then constantly feel guilty the whole time. The opposite of innocence is inquiry. The opposite of innocence is investigation. The opposite of innocence, from my point of view, is precisely empathy, trying to ask what your history looks like from someone else's point of view. Which brings me to your question. When you research the history of atrocity, it's not hard to find victims. I mean, in the books you're talking about, Bloodlands and Black Earth, those are books that are devoted exclusively to mass murder. That's their subject. So the victims are dead. And part of the question that I'm trying to answer is, why were so many killed? How could that have happened? Now, the morally relevant question, is how could they have been killed by others? Right? The tempting position is to say, I'm a victim like those people were victims, but you're not, because you're alive. Right? If you're asking that question, if you're identifying with those victims, there's one basic difference between you and them, and that is that you're alive. And if you're alive, that means you bear some kind of responsibility. Right? So the morally important question is not how do you become a victim. And that's a historically important question. It's a causally important question. But it's not a morally important question, how do you become a victim. You'll become a victim when somebody makes you a victim. The morally important question is, how do I not become a perpetrator? That's the morally important question. And so you see, our whole tendency to love these memory stories about how people like us are always innocent is a way to avoid the individual responsibility. Right? If Americans are always innocent, then it's not my job to stop the separation of parents and children.
or the deportation of people who don't happen to have the right papers, because we're always innocent. If Americans are always innocent, it's not my job to ask why an African American is so much more likely to be in prison than a white person, because we're innocent. So the collective story of innocence gets in the way of the real question, which is individual responsibility. So that's why in Black Earth and Blood Laws, I'm very concerned to figure out how many people died, what their names were, why they died. That's my subject. But it's very important in reading a book of that kind not to finish by saying, well, yes, I'm like those innocent victims. I think the way it's very important when you finish a book like that to think, okay, how can I make sure that I'm not victimizing other people or standing by while other people are being victimized? Ačiū labai, profesoriau. Dabar turėčiau paklausti jūsų, profesoriau Tomai. Labai panašius dalykus kalbėjote labai senai. Savo tekste Žydai ir lietuviai, parašytame berods 1976-7 metais, jūs šeštųjų metų gale turbūt. Jūs sakėt tą patį, ką tik tai pabrėžė profesorius Tomu Snyderis. Turim savo pripažinti, kad ne visada istorijoje buvom tik aukos, tarp mūsų būta ir niekšų. Profesorius Tomu Snyder ką tik pasakė, kodėl svarbu pažvelgti į istoriją ne tik iš aukos perspektyvos. Kaip Jūs manot, ar per tuos keliasdešimt metų nuo 76-ųjų keičiasi mūsų gebėjimas žiūrėti savo istoriją? Manau, šiek tiek keičiasi. Aš apie tai neseniai kalbėjau kitoje auditorijoje. Už tai buvau apšauktas spaudoje naudingų idiotų, kuris kalba dalykus naudingus tik tai Vladimirui Putinui. Na, kas rodo, kad ne taip jau daug pasikeitė, bet kai kas vis dėlto pasikeitė. Apie mūsų istoriją 20 amžiaus viduryje, kur yra nepaprastai daug juodų ir kruvinų dėmių, yra parašyta nemažai. Yra daug istorinių knygų. Ir, sakysime, vėlgi, kalbant apie tą lietuvių ir žydų klausimą, nėra jau galbūt tos prarajos, tos nežinojimo prarajos. Jau yra daug daugiau žinoma apie žydų kultūrą, apie žydų indėlį į Lietuvos gyvenimą ir vadinasi, ir panašius daiktus. Kada aš rašiau tą straipsnį, straipsnis buvo rašomas tuometiniai savilaidai, jis pasirodė keliomis kalbomis, taip pat ir lietuviškai. Atsirado 3 žmonės turbūt, kurie man pasakė emigracijoje. Netrukus po to, kai parašiau tą straipsnį, aš emigravau. Emigracijoje 3 žmonės, Algirdas Julius Kreimas, Vytautas Kavolis ir trečiojo, tiesą sakant, jau net ir pavardės, nebeatsimenu, bet šiuo momentu neatsimenu. Pasakė, kad jie po straipsnių pasirašo, kad jie sutinka su juo. Kiti žiūrėjo į straipsnį neutraliai, bet buvo ir labai nemažai užpuolimų, tiesa daugiau pseudoniminių arba anoniminių. Na, matote, tada nei aš pats nežinojau faktiškai nieko apie judaizmą, apie žydų kultūrą, apie žydų istorinį kelią, apie jų padėtį Lietuvoje įvairiais šimtmečiais, dabar žinau daug daugiau. Ir tai yra pažanga. Žinojimas yra galbūt empatijos pradžia. Dabar, bet su empatija sudėtinga. Sakysime, vėlgi grįžkime prie amerikiečių. Amerikiečiai jau keli dešimtmečiai žino ir supranta, kad jie nėra nekalti, kad Amerikos istorijoje buvo kitų aukų negu baltieji amerikiečiai. Kad buvo vadinamieji Native Americans, kitaip sakant, indėnai, buvo juodaodžiai, atvežti kaip vergai. Pagaliau Amerikos kaltė yra atominio ginklo panaudojimas prieš Japonijos miestus. Apie tai daug kalbama, apie tai daug rašoma. Ir tauta, taip sakant, sakyčiau, atgailauja
dėl šių trijų dalykų. Ne tik dėl šių, bet didelė dalimi dėl šių. Na, bet vėlgi po to išrenka prezidentą Donaldą Trumpą, už kurį aš, būdamas Amerikos pilietis, nebalsavau, bet reiškia, kuris elgėsi taip, lyg nieko to nebūtų. Jokios, taip sakant, jokių tų studijų, jokios atgailos, jokio supratimo, kad ir vėlgi pasisako prieš migrantus, bando statyti sienas, apsaugančias, taip sakant, eilinį amerikietį nuo svetimųjų antplūdžio ir taip toliau. Tai yra dėja, vėl grįžtame į išeities padėtį. Man dažnai atrodo, ir dažnai esu tą palyginimą truputį banalų ir sakęs, kad tai yra Sizifas, mes esame kaip Sizifas, kuris rita akmenį į kalną. Tasai kalnas, reiškia, tas ritimas į kalną yra sunkus, bet akmuo būtinai nuslysta ir reikia pradėti iš naujo. Alberas Camus sakė, kad Sizifas vis dėlto turi būti laimingas. Man sunku pasakyti, aš turbūt ne visada jaučiuosi laimingas, būdamas Sizifo rolėje. Na, kad Lietuvai nepaprastai būdinga tas aukos sindromas. Mes esame maži, mes esame faktiškai bejėgiai, mes apsupti priešų kaimynų, mes visada aukos ir kartu didvyriai. Iš esmės, tas, kuris supranta, suvokia savo ribotumus, savo klaidas, jau nėra mažas ir jau nėra bejėgis. Kaip tik nesuvokti to ir reiškia mažumą ir bejėgiškumą. Na, žinote, vėlgi, kad truputį jūs pralinksminčiau, pasakysiu, kad tas aukos sindromas turi ir kai kurių išimčių. Vėlgi, pokalbis su pagyvenusia moterimi emigrante. Jau ne ta lietuvė sodietė, kurią čia minėjau, bet emigrantė. Kuri priklausė, ir jos dabar nebėra gyvos, priklausė tam, kas Amerikoje vadinama moral majority, moralinė dauguma. Jos filosofija buvo labai paprasta. Juodaodžiai yra narkomanai, žmogžudžiai, pavojingi, sėdėti su juodaodžiu autobuse greta reiškia patirti labai nemalonius pojūčius ir taip toliau. Tiesa, pridėdavo viena juodaodžių šeima iš manęs nuomavosi namą. Padorūs žmonės, keista, bet padorūs žmonės. Vaikščiojo į bažnyčią, laiku moka nuomą, su valdaisiais kartais būna sunkiau. Žydai yra plėšikai, kapitalistai, godūs, be to visi jie yra komunistai. Bet aš turėjau žydą verslo partnerį, tai nieko žmogus labai protingas ir jam buvo naudos ir man buvo naudos. Lietuviai yra geriausia pasaulyje tauta, kankinių ir didvyrių tauta, dėl to visi nekenčia. Bet mano kaimynas lietuvis, tai žino, toks rupūžė, toks rupūžė. Na, taip, kad tas aukos sindromas dažnai susijęs ir su, taip sakant, kai kuriais vidiniais nesutarimais. Deja, kiekvienas iš mūsų mes galime būti ir neretai būdame blogi, neretai būdame bjaurūs. Kiek, taip sakant, galima nuo to sindromo atsipalaiduoti, sakysime, yra sakoma, nedrįskite vadinti lietuvių žydščiais. Ir kitko niekas ir nevadina, nei Izraelio vyriausybė, nei laikraščiai. Mes patys dažniausiai šaukiame ir rašome, mus vadina žydščiais. Žinoma, tie, kurie gyvena dabar, nekalti tame, kas įvyko 41 metais ir vėliau. Nekalti, bet tie, kurie bando juos teisinti vienokiais ar kitokiais pseudopatriotiniais sumetimais, jie vis dėlto dalijasi su jais kaltę. Ir tą reikia pripažinti.
profesoriaus Tomu Snyderio. Ką tik tai profesorius Tomas Venclova kalbėjo apie lietuvių visuomenės mąstymo ypatumus, bet tiesą sakant, daugelį dalykų galima pakartoti ir jie tiks vidurio rytų europiečių santykių su istorija ir su atmintimi apibūdinti. Taip pat labai dažnai vidurio rytų europietis jaučiasi mažas, nuskriaustas istorijos, dažniausiai auka, beveik niekada blogų žmogumi. Ir tuo tarpu jūs, pristatydamas savo knygas Juodžemis ir Kruvinos žemės, nuolat kalbėjote apie ką kitą, kas, tiesą sakant, vidurio rytų europiečiams yra šioks toks siurprizas. O būtent, jūs nuolat kartojote, kad vidurio rytų Europos istorija jums yra lyg raktas. Ji padeda suprasti 20 amžiaus istoriją. Gal galėtumėt ties šią mintim grįžti ir pasakyti, kaip ta vidurio rytų Europos istorija padeda atrakinti 20 amžiaus istoriją? So this is why I feel so fortunate to be a historian of this region, because I am sincerely convinced that the history of Europe, the history of the West, the history of the world makes no sense without East European history. The big theme in the history of the world in the 20th century is empire and decolonization. And that history is usually taken to mean Europeans are the imperialists and the rest of the world is decolonizing itself. That breaks down. That way of seeing history doesn't work if we look at Eastern Europe and take it seriously. Because, after all, what was Stalin doing in the first 5-year plan? Why did Ukraine starve? Because Stalin said, and I'm quoting him, we have to do in our own country what the imperialists do around the world. In other words, we have to extract a surplus from Ukraine and other agriculturally rich parts of the country. We have to deliberately exploit them. Stalinism was an attempt to imitate not only capitalism, but to imitate imperialism, and to do it very, very quickly. So it was an imperial world in the 1920s and 1930s, but some of the imperial ideas were applied in Europe itself. And of course, I don't have to tell you that Hitler's notion of Lebensraum is an imperial idea. The reason why there is a Second World War is that Hitler believes that another empire, another European empire can be created, but this time in Europe. Again, centered on Ukraine, although it's going to include the Baltics and Belarus and Western Russia. So one of the theses of Bloodlands is that the imperial history of Europe has to be continued inside Europe itself, and that's one of the reasons why 14 million people die in this part of the world from 1933 to 1945. It's one of the reasons why this is in fact the most dangerous place to be in the world in the 1930s and the 1940s. So you ask, is there something special about this region? Do people in this region feel more victimized than others? I think it's very important to write just how it was. So it was true that 3 to 4 million Ukrainians were starved as a matter of policy. It was true that around 3 million Soviet prisoners of war were starved as a matter of policy. It was true that a very high percentage of the Lithuanian, Latvian, and Estonian population were deported at the beginning and at the end of the war. These things are true, and as Thomas says, we know more and more, and we have a much better sense of what the numbers were, and we have many more personal stories about all of these things. It's very important to get these things right, and it's very important that we have the voices and that, going back to empathy,
that we work really hard to think of the victims as human beings and not just as numbers. If I say 3 million or 4 million, it's very easy to think of a big number, but what's hard is to think of 3 million individual children, women, men, 4 million individual children, women, men, or with the Holocaust, 5.5 million individual children, women, and men. So there is something distinct about this part of the world. This was the most dangerous place to be in the 1930s and in the 1940s. Does that mean that people here are more likely to think of themselves as victims than elsewhere? I haven't noticed that. I noticed that people everywhere in the 21st century like to describe themselves as victims. If there's a specific problem here, I think the specific problem is East Europeans correctly say, look, you in the West have your story of European history, and it leaves us out, and it leaves communism out. That's true, that's quite true. However, what won't solve the problem is insisting on individual national stories. Because the individual national stories, although they contain some important truths, an individual national story will always fail to break a big historical narrative. And so we have the problem that there's a big Western story, and then there are small Estonian, Latvian, Lithuanian, Polish, Czech, Slovak, and so on stories. And you might have noticed that it's been 30 years, and it's been 30 years, and all of you have your individual memory institutes, and some of them get more funding than the entire educational system, right? I'm looking at you, Poland. But nevertheless, that doesn't change the basic problem. It hasn't solved the basic problem. So the way for the problem to be solved is, and there's fault on both sides. The way for the problem to be solved, though, is not to have more national memory. The way to solve the problem is for there to be a European history. And of course that means that the Westerners have to stop being so narcissistic. Okay. The Germans have to stop saying that, they've already understood everything that they've done that was wrong. No, they haven't. There's plenty more they need to understand. The French have to stop being so provincial. Okay, that's all true. But the East Europeans also have to be able to present their history in a way which is thematic and general and human. The Poles who are talking about the Warsaw Uprising have to be able to say the people who put down the Warsaw Uprising and killed civilians also put down the communist uprising in Belarus and killed civilians. The people who write about the famine in Ukraine have to be able to say some of the survivors of the famine in Ukraine then died as a result of being starved to death by the Germans 8 years later in prisoner of war camps. People who write about the Holocaust have to be able to say victims of the Holocaust noticed other crimes around them and wrote about them and sympathized with them. Whatever perspective you're coming from, you have to be able to see it as part of a bigger history. So no, I don't think that people here are particularly susceptible to thinking of themselves as victims. And I'm sympathetic to the reasons why people in Israel or Ukraine or Poland or Lithuania want to see themselves as victims. I think though that you can't solve the historical problem from a perspective of memory. You can only solve it from a perspective of history, which is why it's important, by the way, to have institutions. So it's very exciting to have memory. Memory is fun. Memory makes us feel good about feeling bad. Right? It makes us feel good about feeling bad. History is not fun. History is a lot of work. History involves constant self-correction. And that's why the work of the historical commissions here in Lithuania that are working on both German and Soviet crimes are very important, because if you have a whole bunch of historians looking at a whole bunch of documents from a whole bunch of different points of view, you end up coming up with something which is much closer to the truth. But the last thing that I wanted to say about this victimhood thing, which is really important, is that it's very tempting to say, if you're coming from a small country, to say, why should I talk about the negative things in my past? If I talk about the negative things in my past,
I'm doing it for somebody else. I'm doing it for the Jews. I'm doing it for the Americans. All I'm doing is helping the Russians because the Russians are attacking me the whole time. That doesn't really matter. I mean, as Tomas said, there really aren't that many people who are looking at you. It doesn't really matter what other people think. The reason why it's important to come to terms with your own past is your own political development. That's why. It's not to please Israel or to please the Americans. It's not to make things harder or easier for the Russians. The reason to come to terms with your own history is so that you can be a democracy. That's the reason. Profesoriau, aš besiklausydamas Timočio Snyderio pagalvojau, kad negaliu neužduoti jums klausimo apie jūsų metodą, kaip reikėtų kalbėti apie vidurio rytų Europos istoriją. Ir jeigu Timotis Snyderis iš amerikiečių perspektyvos tarytum apžvelgia mūsų istoriją, sakyčiau, iš tokio skrydžio, iš paukščio skrydžio perspektyvos, pamatydamas visą tą mūsų sudaužytą istorijos freską ir surinkdamas ją į vieną vietą. Tuo tarpu jūs, man atrodo, kaip esate apsisprendęs būti paribio žmogumi. Aš taip interpretuoju jūsų santykiai su istorija. Ir kartu jūs, būdamas paribio žmogumi, pamatote iš tos paribio žmogaus perspektyvos taip pat visą tą istorijos panoramą. Ir pirmas klausimas. Ar nepykstate už tai, kad aš vadinu jūsų darbą su vidurio rytų Europos istorijos metodą paribio žmogaus lėšomis? Ne, bet jau nesipykstu. O antrasis klausimas, ar tokiu atveju pritartumėt jūsų bičiulio Krzysztofa Čiževskį pareiškimui, kad pasaulio centrus galima sukurti ne tik Jėlyje, bet ir Krasnogrūdoj. Ir iš ten pamatyti visą pasaulio panoramą. Nu, matote, aš kažkada esu pasakęs, kad, matot, kas laiko save pasaulio centru, tas ir yra provincija. Bet, kas laiko save provincija, taip pat yra provincija. Reikia surasti kažkokį vidurį tarp šitų požiūrių. Nes daryti savęs į pačią dalyką, kaip sakant, nelaikyti, kad kaip tik per tave reiškiasi pasaulio esmė ir svarbiausios pasaulio problemos, bet antra vertus nereikia užmiršti, kad jos reiškiasi ir per tave. Ir kaip pasakė profesorius Snyderis, rytų Europoje tie dalykai reiškiasi aštriau, išbaigčiau kažkaip, ir to pačiu tragiškiau negu kur kitur. Bet jie davė, taip sakant, raktą suprasti ir tai, kas vyksta kitose kraštuose. Ta rytų Europa pasakė tą savo mąstytojų lūpomis. Tokių žmonių kaip Vaclavas Havelas, kaip Jacekas Kūrunis, kaip Adamas Viknikas, kaip Djörg Konradas, kaip Česlavas Milošas, kuris už juos visus buvo vyresnis ir tuos dalykus pradėjau suprasti turbūt beveik anksčiausiai. Bet vėlgi čia atsiranda tasai Sizifo akmens sindromas. Nes galų gale tie mąstytojai rytų Europoje daugelyje kraštų, konkrečiai Vengrijoje, konkrečiai Lenkijoje, pralaimėjo arba pralaimė. Šalys įšoka į savo senąsias vėžes, kurios laiko save tikruoju pasaulio centru ir tuo pačiu virsta beveikliška provincija. Nuo to gelbsti tikrai du dalykai, du požiūriai, kurie nėra kurių nereikia vienu kitam priešpriešinti. Tai jie yra komplementariniai, o kartais netgi sutampa. Tai kaip jūs sakėte, žvilgsnis iš paukščio skrydžio, tai galbūt lengviau tikram amerikiečiui, kuris yra tolokai nuo rytų Europos, matoje vis dėlto
jos pagrindiniais bruožais, ir rytų europiečio, kuris bando suvokti ne tik save, bet ir kaimyną. Bando empatijos ribose suvokti kaimyno poziciją, kaimyno jausmus, kaimyno likimą ir taip toliau. Pagaliau aš ir pats esu iš dalies amerikietis ir iš dalies žiūriu, ar bent neseniai žiūrėjau į Europos reikalus, truputį iš toliau. Dabar jau teks žiūrėti iš arti. Antra vertus ir profesorius Snyderis yra pareigos žmogus. Aš stengiuosi suprasti tą europinį kontekstą jo pilnatvėje, o profesorius Snyderis jisai, nors yra amerikietis, gilinasi pakankamai į lenkų, ukrainiečių, į kitas problemas, taip pat į lietuvių problemas, ir yra juose labai kompetentingas. Na, čia svarbu yra, pavyzdžiui, gerai susipažinti su kitataučių literatūra, su kitataučių knygomis. Nemanyti, kad tai yra nuodai, kurie mums gali pakenkti. Kad kitatautis istorikas būtinai palaiko tik saviškių pusę ir niekada nesupras mūsų. Sakoma, kad yra skirtingi naratyvai. Sakysime, dažnai sakoma, kad yra lietuviškas naratyvas ir žydiškas naratyvas, kurie niekad nesutaps. Yra lietuviškas naratyvas ir lenkiškas naratyvas, kurie niekad nesutaps. Lenkams visada bus brangus dalykas Liublino unija, lietuviams tai visada bus nuodėmė, tai bus Lietuvos žlugimo pradžia. Mano manimu taip nėra. Yra sąžiningas naratyvas ir nesąžiningas. Ir jeigu kalbėsi sąžiningai, jeigu atsižvelgsi į visas aplinkybės, jeigu nebijosi peržiūrėti savo paties pozicijų, tu galbūt, taip sakant, šiek tiek priartėsi prie teisybės. Na, aš nekartą sakiau, kad teisybė vis dėlto turi būti svarbesnė už tautinę ištikimybę. Ištikimybė demokratiniams idealams turi būti svarbesnė už ištikimybę tautiniams idealams. Teisybė svarbesnė už tautą. Dėl tos paprastos priežasties, kad tauta yra vis dėlto laikinas reiškinys. Prieš 2000 metų dabartinių Europos tautų nebuvo. Po 2000 metų, jeigu mes jų sulauksime, jeigu žmonė sulauks to naujo etapo, tautų matyti irgi nebus. Bus kažkokie kiti daliniai skirtingi negu dabartinės tautos, tiek skirtingi, kad jų jau beveik nebus galima ir lyginti. Bet teisybė išliks. Teisybė yra transcendentinis reiškinys, teisybė yra amžinas reiškinys. Ir dėl to amžinumo tai yra svarbesnė. Na, ką dar pasakyti, ką dar aš norėjau pasakyti, net ne visai atsakydamas į tuos pačius klausimus. Sakysime, dėl to, kad esame maži ir pavyzdžiui, kad išliktume, turime būti konformistai. Tai buvo labai tipiškas lietuviškas požiūris sovietiniais laikais. Žinote, taip, konformistas išlieka galbūt sėkmingiau negu nekonformistas. Bet ar daug verta tauta, kuri išliko konformizmo dėka? Tai didelis klausimas. Ar nekyla daugelis mūsų dabartinių bėdų dėl to, kad mes buvome, kad dauguma mūsų buvo konformistai sovietiniu periodu? Na, dabar tiesiog negaliu nepaklausti profesoriaus Snyderio. Profesorius Tomas Venclova ką tik paminėjo keletą iškilių vidurio rytų Europos intelektualų, kurie kovojo už tiesą, kurie kalbėjo apie tiesos prasmę mūsų gyvenime. Ir besiruošdamas pokalbiui su jumis aš internetinėme žurnale 5 Books, 5 knygos, radau jūsų labai įdomius pasvarstymus, kokiu aspektu šiandien vidurio rytų Europos mąstytojai, tokie kaip Adamas Michnikas, Milošas, Kundera arba Havelas,
vis dar yra aktualūs žmonėms, kurie šiandien kovoja už tiesą, žmogaus teisės, už viltingesnę ateitį. Jeigu galima taip suformuoti klausimą, kuo mano ką tik paminėti arba kiti vidurio rytų Europos mąstytojai vis dar aktualūs? So let me give you a historical answer, and then I'll try to talk about the future. So when I think back to the 1970s and the 1980s in Eastern Europe, in this part of the world, I see a number of things which are very similar to the present day. So after 1968, after the Soviet invasion of Czechoslovakia, after Polish communism took an anti-Semitic turn, there really weren't very many people in this part of the world who took communism seriously as an ideology, as a reality, as something to conform to, as a way of being in power, sure. But the communism as a description of the world and as a vision of the future was pretty much gone by the 1970s. But people were still living in it, and this took on interesting forms. So in Czechoslovakia, the word was normalization. So, what you have is what there is. This is as good as it's going to get. Brezhnev talked about really existing socialism, which meant something like, we've been promising you a communist revolution for a very long time, but it turns out there isn't really going to be a communist revolution. This thing that you have right now, let's call it socialism, that is actually the grand prize. It just doesn't get any better than this. And it was in this atmosphere that some of the people that Tomu Venclova mentioned and some of the people I most admire began to write about truth and about ethics in politics. Because after the big truth of Marxism goes away, the question arises, what do you do next? Are you then cynical about everything? That's one possible answer. It's the conformist answer. It's the answer that many people gave. Or do you say, all right, there's no one truth, but maybe there are many truths, or partial truths, or truths that I can halfway understand. And that's the position that many of the dissidents we remember now took, like Avo or like Michnik, that the ethic is difficult, it's plural, it's hard to get at, you're never going to actually get there finally, but it's very important ethically and therefore politically. And the same goes with values. So when Marxism is no longer believed in, you can say, well, we no longer believe in that, so maybe we don't believe in any values. Maybe morality is just a big joke. Maybe there is no good and evil. Or you can say, as some of the dissidents in the 1970s and 1980s said, you can say, well, there's no one big value, but maybe there are little values, and maybe you should try to embody these little values in your daily life in the 1970s and 1980s. This was a tradition, by the way, which is very much present in the Baltics as well. The attempt to chronicle everyday events, right? The attempt to chronicle recent history. The thing which we call dissidence, being loyal to your friends, trying to make sure that people that you knew were not oppressed without other people you knew knowing about it. That tradition seems very relevant to me now. Why? Because in this world that we're now in, there are a lot of people who used to only believe in capitalism. They used to say that capitalism was going to solve all of our problems, that capitalism was automatically going to bring all good things. Now, I'm not against capitalism, but I'm going to point out that capitalism does not bring democracy. Look at China. Capitalism does not solve all of your problems. Capitalism is not a big answer because there are no big answers. There can be no big answers. And when it turns out that capitalism doesn't deliver on all the promises that people made for it, you can do two things. You can say, well, since I don't believe in capitalism anymore, I don't believe in anything, right? Which is Surkov, which is Putin,
which is Trump, which is the dominant trend in politics today. Well, there's no truth at all. Or you can say, like the dissidents of the 1970s and 80s, of course there's no one truth. Of course there's no one system. There are many truths. And so then it turns out that the political heroes of today are the investigative journalists, the people who are reporting about war, the people who are reporting about inequality. Without investigative journalists, we wouldn't know anything about the Russian attack on Ukraine. That was covered by 30 or 40 people. We wouldn't know, if it weren't for investigative journalists, we wouldn't know anything about the various scandals of Mr. Trump. That work, again, has been done by maybe 150 people. In other words, caring about the truth and caring about values, even little values, like honesty, objectivity. When the big illusion goes away, those are the things that end up counting. And that's why I think these examples of Michnik and Havel and others from the 1970s and 1980s matter so much. Because we are also in a kind of normalization, right? We are being told, this is as good as it gets. So why don't you just stare at your phone until climate change brings the world to an end? Because really, what else are you going to do? Just stare at your phone, that's fine, this is as good as things get. Okay, that's one possibility. But another possibility is to notice the little things about the way the world actually is and start to think about how it could be a little bit better. That's possible too. So the dissidents are very, very important to me. And it's sad to me how some of them are being forgotten in Eastern Europe. It's sad for me how in the West, many people just look at them and say, oh, well, that had something to do with the Cold War and the Cold War is over. No, it wasn't about the Cold War. It was about how you deal with a world of dishonesty. How do you deal with a world which is complex? How do you deal with a world where no one takes responsibility? And so that, for me, is very important. And it's, by the way, one more reason why I'm very happy to be sitting with Tomu Venclova. Profesoriau, esat pasakęs, prisimindamas savo sovietmečio patirtis, pacituosiu. Visa kokybiška pasaulinė literatūra, bet kokiomis sąlygomis ugdo antitotalitarinę sąmonę. Citatos pabaiga. Šiandien prabilom apie vidurio rytų Europos intelektualus disidentus. Šiaip jau mes leidžiam savo labai daug. Esam 3 istorikai literatūros festivalyje ir šnekam tik apie istoriją, tik apie tokius dalykus, kurie galbūt kai kuriems šito festivalio dalyviams ir nėra labai artimi. Todėl, prisimindami, kad čia yra daug labai įvairių, skaitančių labai įvairias knygas žmonių, pabandykit pasvarstyti tokį klausimą. Ką šiandien Tomas Venclova patartų skaityti žmonėms, kurie nori išsaugot arba ugdyti, jūsų terminais kalbant, antitotalitarinę sąmonę? Matote, tarybų valdžia, Stalinas konkrečiai padarė vieną didžiulę klaidą, kuri galbūt ir labai smarkiai prisidėjo prie tos sistemos žlugimo, prie stalinizmo žlugimo. Jisai neuždraudė visos pasaulinės literatūros. Jis uždraudė tik tai kai ką. Sakysim, daugmaž uždraustas buvo Dostojevskis. Bet Šekspyras ne. Šekspyrą galėjai skaityti, galėjai pamatyti scenoje, galėjai paimti bibliotekoje. Cervantesas ne. Šileris ne. Lesingas ne. Ir tai buvo, taip sakant, didžiulis neapsižiūrėjimas, kadangi kada įsiskaitai į Hamletą, kada įsiskaitai į Don Kichotą, kada įsiskaitai į tai, ką kalba Šilerio Markizas Poza, tu jau po to nebegali būti totalitariniai sąmonės žmogus, tu jau pradedi galvoti kažkaip kitaip. Man tai buvo nepaprastai svarbu. Ir dabar aš manau, kad skaityti klasikinę, tą didžiąją pasaulinę literatūrą yra labai, labai svarbu. Deja, šiuo metu matome tam tikrą amneziją, daugelis žmonių jau nebeskaito. Tai galbūt net ir labiau pavojinga negu daugelis anksčiau įvykusių dalykų. Man asmeniškai buvo labai svarbios kelios knygos.
Orvelo 1984, būtent perskaitęs šitą knygą, kuri buvo viena iš pirmųjų mano skaityta anglų kalba, kitom kalbom, žinoma, mūsų pašalio kalbom jos anais laikais nebuvo, kuri man davė suprasti, kad šita sistema yra principiškai nepriimtina ir kad nuo jos reikia laikytis kuo toliau. Kamiu knyga Maras, kuri jau pasirodė ir lietuviškai, aš net ją recenzavau literatūrinėje spaudoje Lietuvos tų laikų, kuri alegorijos būdu moko, ką reikia daryti. Kaip reikia nelikti abejingų, kaip reikia nelikti konformistų. Čia yra skirtingi keliai, bet visi tie keliai veda į bendrą tikslą. Na ir nepaprastas svarbus buvo Milošo knygos, kadangi jos tiesiogiai liečia mano laiką ir mano kraštą. Aš nesykį pasakojau, bet ir dar sykį papasakosiu, kaip mane pasiekė Milošo knyga Gimtoji Europa, kuri kalba apie be ko kito apie Lietuvos likimą 1940 metais, kada į Vilnių įvažiavo sovietų tankai. Milošas rašo, kad jisai nuėjo prie Neries, atsisėdo ant suoliuko, stebėjo, kaip plaukia baidarės, matė elektrinės pastatą su statula virš tos elektrinės, matė smėlio seklumas ten, kur Vilnelė įteka arba Vilnė įteka į Nerį ir galvojo, kad visas šitas pasaulis įmestas į negailestingas girnas, ne tik žmonės, bet netgi peizažai. Na ir, o mane Milošo knyga pasiekė labai savotišku keliu, bet tai irgi parodo, kaip galima vis dėlto įveikti tą marą, nors ir labai sudėtingais būdais. Milošo knyga buvo persiųsta iš vakarų Europos į Lietuvą, tai padarė Ona Šimaitė, garsi kovotoja su naciais, žydų gelbėtoja. Ji po karo gyveno Paryžiuje ir savo pažįstamiems siuntė Milošo knygą atskirais puslapiais, atskirais lapais. Ir tas laiškuose. Kaip be būtų keista, tas liko nepastebėta, dingo tik tai porą puslapių ir knyga buvo suklijuota ir aš gavau ją perskaityti. Ir nuėjau prie Neries, atsisėdau ant suoliuko ir pradėjau skaityti. Kada priėjau šitą vietą, staiga supratau, kad sėdžiu ant to paties suoliuko, ant kurio tada sėdėjo Milošas. Matau tą pačią elektrinę, tas pačias seklumas, tas pačias baidarės, ne tas pačias, bet panašias baidarės. Ir nors Milošo knyga kalbėjo apie tai, kad ateina kažkoks nevilties laikotarpis, aš supratau, kad viltis yra. Viltis slypi ir tame, kad toji knyga pasiekė Lietuvą, pasiekė mano kartą, pasiekė mano draugus, pasiekė mane patį. Tai jau yra viltis. Na, dar viena knyga, dar vienas dalykas, kuris man padarė didžiulį įspūdį, buvo Jonesko pjesė Raganosis, kuris parodė, kad negalima pasiduoti kolektyviniai psichozei, kolektyviniam stereotipui. Kad tai Jonesko vaizdavo savo laikų Rumunijos jaunimą, kuris pasidavė nacistinėms idėjoms. Tarp tų, kurie pasidavė toms idėjoms, buvo labai daug Jonesko draugų. Jis pats buvo beveik nepasiduodas. Bet pjesė vis dėlto baigėsi tuo, kad jis bando prisimatuoti tą raganosio nagą, nori virsti raganosiu, bet jam nepavyksta. Kad yra vis dėlto kažkas žmogaus prigimtyje, kas neleidžia visiškai virsti raganosiu. Bent kai kuriuos žmonės, bet jeigu vienas toks žmogus atsiranda, tai jau yra šis tas. Nu štai vadinasi, kaip matote, ir 20 amžiaus knygos ir klasikinės knygos visos moko maždaug vieno ir to paties. Yra dar Oldos Huxley knyga, Brave New World, puikusis naujas pasaulis,
citata iš Šekspyro Audros. Ir dabar kartais atrodo, kad Huxley buvo teisesnis negu Orvelas, kad dabartinis pasaulis panašesnis į Huxley pasaulį negu į Orvelo pasaulį. Vartotojiški kultai, narkotikai, seksas, amnezija, ankstesnės pasaulinės kultūros užmiršimas, tai yra ne ką mažiau pavojinga, galbūt net ir daugiau pavojinga negu totalitarizmas. To irgi negalima užmiršti. O tai bent keletas knygų, kurias galiu patarti perskaityti. Pradedant nuo Homero, per Šekspyrą, Cervantesą, lygi pagrindinių 20 amžiaus autorių. Atsiranda jau jų ir 21 amžiuje, bet su jo literatūra dar aš nesu pakankamai pažįstamas. Štai taip mes atkeliavome nuo 20 amžiaus istorijos link 21 amžiaus ir aš manau, kad galvodami apie tai, kaip apibendrinti tai, ką mes čia šiandien kalbame jūsų akivaizdoj, būtinai turim bent keletą klausimų skirti šiandienos pasaulio aptarimui, nes tiek Tomu Snyderį, tiek Tomą Venclovą, manau, sieja apart mano išvardintų dalykų dar vienas labai aiškus apsisprendimas. Jie visą savo veiklą tarytum sako, kad nėra jokios prasmės kalbėti apie praeitį, jeigu mes nesirūpiname dabartimi ir jeigu nenorim kurti vilties ateičiai. Tai pakalbėkim dabar apie šiandieną, apie kurią ragina mus mąstyti šiandien čia mano atsinešta, jeigu jums vieną kartą rodėte Tomu Snyderio knyga apie tironiją. Ir dabar aš norėčiau paklausti profesoriaus Timotį tokio klausimo. Kalbėdamas apie savo knygą apie tironiją, jūs tikrai daug keliavot po Ameriką, jūs bendravote su labai įvairiais žmonėm, jūs davėte daug interviu. Ir viename interviu nuskambėjo tokia frazė, cituoju: aš bijau, kad dalykai gali keistis labai greitai. I'm afraid things can change here very fast. Profesoriau, kodėl mes atsidūrėm tokioje situacijoje, kada istorija vystosi taip dinamiškai? Juk iš tiesų, palyginant su tuo, kokiame pasaulyje gyveno mano tėvai arba seneliai, vidurio rytų Europai, mes dabar lekiame galvokūkščiais. Ir tiesą sakant, peizažai, kurie slenka pro mūsų akis, mums nelabai patinka. So, let me start by saying a word about the origins of the little book on tyranny, which you were kind enough to mention, because it bears very much on the earlier part of the conversation. The things that I was trying to explain to Americans about defending democracy, defending rights, defending the rule of law, I took entirely from the Central and East European experience. So the reason why I could write this book is that I tried to take seriously the group of dissidents we talked about before, as well as several of the writers that Tomas just mentioned, such as Orwell, such as Aldous Huxley. I was trying to remind Americans of the history that we have forgotten, which brings me to your question, what is actually happening with time now? I think that we are in a moment where politics is all about time, and the way to start understanding politics is to see it that way. If you think about who's winning, the people who are winning right now are the people who have removed the future from political discussion. That is now so normal that you may not even know what I'm talking about, but there was a time, and it lasted for about 300 years, where people in Europe, Europeans, people in the West, designed their politics around alternative competing visions of
the future. If you look at politics now, what future does Mr. Putin offer? What future does Mr. Trump offer? What future do the people we call populists or nationalists offer? The answer is zero. They win by keeping the future out of politics entirely. They win by keeping both their supporters and their opponents focused obsessively on the present, on a kind of eternal present, where we're all angry or we're all exultant, but we never think about the future, and we never think about the past. So I accept the premise that we are all running around and we feel very busy, and that's very unpleasant, but that doesn't necessarily mean that anything is actually happening, right? The interesting thing about 21st century authoritarianism is that it doesn't have a vision of the future, right? So the whole point is for you to expend your energy in the present, running around like a rat in a maze, not sure how you're supposed to get out, and then forgetting that you could get out, or forgetting that there ever was anything besides this maze that we're running around in the entire time. So I think, so part of the answer to what we need to do is that we have to remember history, which is, I don't mean, by the way, you have to go read my books or even Thomas's books. I mean, you have to remember that there is a past and a future. It seems like a very simple point, but how much are we really doing that? Politics now is all about today, or even about this minute, right? It's very hard for people to even have a conversation without looking at their phone to see what just happened. One of the reasons why Americans can't talk sensibly about Trump is that they're constantly refreshing their phones to figure out what outrageous thing he just did. And it's true, he just did some outrageous thing, but the reason he did that outrageous thing was to keep you checking your phone to see what the outrageous thing was, so you would be unable to analyze what's really going on. And that, of course, is very similar across Europe and into Russia. So when I say remember history, I just mean remember things used to be different. If we remember the structures in the past, we can think about the present structurally and see what opportunities we have within these structures to try to change things in the future, because there is a future. And the first step towards getting out of the politics we're in now, I think, is to imagine that future. We were talking about Václav Havel, whose most famous essay would be Power of the Powerless. And the last paragraph of Power of the Powerless says, the bright future might be just around the corner, it's just that we've forgotten to look for it. And like that's a paragraph which reminds me so much of the present. There are so many ways that the future could be better than now, but we've forgotten to look at the future that way. Now, respectfully, I now need to disagree with Tomas about what might seem to be a small point. There is not actually more sex now. There is actually much less sex now, if you mean sex between human beings. If you mean sex between human beings and computer programs, there is a lot more of that. But there is less sex between human beings, and frankly, I find that concerning. Su tuo aš turbūt galiu sutikti. Su tuo aš turbūt galiu sutikti. Aš pasakiau tik tai, kad tame mūsų naujajame pasaulyje, puikiajame pasaulyje, seksas virsta ne dviejų žmonių ryšiu ir keliu į geresnį vienas kito supratimą, bet tokiu, taip sakant, gana beprasmišku laiko praleidimu ir bandymu įstrigti toje begalinėje dabartyje, negalvojant apie praeitį. Tai, žodžiu, man rodos, kad mūsų prieštaravimas nėra toks gilus, kaip jis gali pasirodyti. Profesoriau, nenorėkit mikrofono, aš dar norėčiau jūsų paklausti tokio klausimo. 1989 metais nuvykęs į Prancūziją, į Blois pilį,
kur vyko suvažiavimas Europa, kontinentas ir kultūra, jūs skaitėt pranešimą, kurio paskutiniai 2 sakiniai dabar, man atrodo, pranašiški. Taigi, Francis Fukuyama klydo, o beje, Tomas Venclova buvo teisus. Taigi, cituoju. Mūsų laukia ilga, paini ir nuo šiol bendra istorija. Nuobodi ji nebus. Citatos pabaiga. Kaip jūs apibūdintumėt situaciją, kurioje mes esam dabar? Tiesiog nenuobodu, ar jau gal ir baisoka, gal dramatiška? Be abejo, dramatiška. Aš galėčiau, pradėsiu galbūt nuo to, kad nuo tokio irgi sąmojo, kurį pasakė ir mano rasti vienas iš geriausių sąmojų man bet kada girdėtų, lietuvis ir emigrantas, literatūros profesorius Rimvydas Šilbergius, kurio dabar nebėra gyvo. Jis sykį išsireiškė šitai. Aš visą gyvenimą meldžiausi. Viešpatie, praeidink mano amžių, kad aš pamatyčiau laisvą rytų Europą ir joje laisvą Lietuvą. Viešpats, būdamas be galo išmintingas, padarė kai ką žymiai geresnio. Jis neprailgino mano gyvenimo, bet jis pagreitino istorijos tempą. Ir, žinot, Viešpats galbūt truputį persistengė. Jisai pagreitino tą tempą, kad jau jis įgijo tam tikrą inerciją ir darosi vis greitesnis. Kaip tik kuo daugiau mes koncentruojamės ties dabartimi, ties tokiais gana beprasmiškais dabarties ritualais, ar jie būtų seksualiniai, ar jie būtų ekonominiai, ar jie būtų kokie kitokie, kuo daugiau mes koncentruojamės ties dabartimi, kaip sakė profesorius Timothy, tuo greičiau ateina ateitis. O ta ateitis yra pavojinga, labai pavojinga visai mūsų civilizacijai. Panašiai kaip buvo pavojinga ir stalinizmo ir hitlerizmo laikais, nors kiek kitokia. Na, yra toks prakeiksmas, kad tu gyventum įdomiais laikais. Mūsų laikai tikrai yra įdomus, bet įdomu ir tai anaiptol nekalba jų naudai. Bet antra vertus, kada laikai neįdomus, tai vėl kažko stinga. Stinga iššūkio, stinga poreikio priešintis. Žmogus, taip sakant, pasineria į tam tikrą apatiją, į tokias šaulio naujo pasaulio Huxley romanų nuotaikas. Na, ką mes galime šitoje situacijoje daryti? Situacija tikrai pavojinga, kadangi visur grįžta, beveik visur grįžta nacionalizmas, izoliacionizmas, egoizmas, nenoras suprasti kito ir taip toliau. Ką galime daryti? Galime analizuoti šovinizmą ir būtent savąjį. Svetimą į šovinizmą, kurio yra be abejo ir kiekviena tauta jo turi, tegu analizuoja jie patys. Kiekvienoj tautoje tokių žmonių atsiras ir dažnai atsiras daugiau negu pas mus. Analizuoti manipuliavimą informaciją. Taip pat ir mūsų pačių manipuliavimą informaciją. Na, sakysime, vėlgi, kas mane labai gąsdina dabartinėje Lietuvoje, yra tam tikras perkrypimas perspektyvos. Mes labai kovojame už tai, kad sovietiniai nusikaltimai būtų vertinami lygiai tiek pat, kiek hitleriniai. Teisingai. Jie vienas kito vertina. Bet mes perlenkiame, bet daugelis iš mūsų politikų ir propagandistų ir publicistų perlenkia lazdą. Ir jiems sovietiniai nusikaltimai yra tikro šėtono darbas, o hitleriniai tai čia jau reikia pagalvoti. Na, mane, pavyzdžiui, berašant šitą Lietuvos istoriją, mane pritrenkė faktas, kad gerai, sovietai ištrėmė 41 metais ištrėmė 17 000 Lietuvos gyventojų. Bet naciai sunaikino 15 000 etninių lietuvių. Aš nekalbu šiuo atveju apie žydus, kuriuos sunaikino beveik visus, nekalbu apie lenkus, nekalbu apie sovietų karo belaisvius, kurių žuvo 170 000. Lietuvos, kiek žinau, Lietuvos teritorijoje
tai yra nacių nusikaltimai yra netgi didesni negu sovietų. Apie tai kažkodėl stengiamasi užmiršti. Kodėl nežinau. Yra, kada nacionalistai pas mus bando dalyvauti rinkimuose, ir pas mus, sakysime, Ukrainoje, pasirodo, kad jie yra marginalinė publika, kad jie surenka geriausiu atveju 3-4% balsų. Bet jie kažkodėl sugeba primesti savo viziją, savo kai kurios sprendimus visai visuomeniai. Ar tai dėl to, kad jie turi kažkokių labai stiprių, bet ne iš karto matomų politinių jėgų paramą, ar tai dėl to, kad yra latendinis nusiteikimas labai stiprus tą pačią linkmę, ar galbūt dėl šių abiejų priežasčių. Ta dalyką reikia analizuoti, tai yra dabar svarbiausias uždavinys ir kaip tik istorijos analizė galinčia daug padėti. Yra priešinimasis globalizacijai. Matote, aš rašau eseistiką ir rašau poeziją. Ir čia yra tokia truputį mano atveju šizofreniška situacija, asmenybės skilimas. Kada aš rašau eseistiką, aš esu už globalizaciją. Kada aš rašau poeziją, aš esu už autonomiją, aš esu už savitumą, aš esu priešiškas globalizacijai. Bet antra vertus, be globalizacijos ir toji autonomija duoda pradžią tik tai ribotai ir nelabai įdomiai kultūrai. Turi būti atsakymas į tą globalizacijos iššūkį. Ir tai yra literato, o taip pat ir istoriko pareiga. Na, tiek turbūt. Profesorius Tomas Venclova iš tiesų nubrėžia plačias veiklos gaires, ką mes turim ir ko neturim daryti. Ir galvodamas apie tai, kad mūsų pokalbis turi kažkada baigtis tam tikrom išvadom, aš paprašysiu vieną iš tokių išvadų suformuluoti profesoriui Snyderiui. Mes esam universitete, Vilniaus universitete. Universitetai kaip taisyklė būna vietos, kuriuose yra jaunų amžiumi ir širdimi žmonių. Ir kalbant apie dabartį ir ateitį, aš manau labai svarbu kalbėti ir apie jaunimą bei jo vietą ateities kūrime. Politikos filosofas Ivanas Krasevas ganėtinai skeptiškai apibūdina jaunimo dalyvavimą šiandienos politiniam gyvenime. Jis kalba apie tai, kad jaunimui patinka demokratija be dalyvavimo, demokratija Facebook'u. Pasinaudojant, išreiškiant savo nuomonę, patinka. Kaip mums neprarasti jaunimo ir kaip jaunimui pačiam neprarasti ateities? So I want to start reflecting on all the people and all the themes we've talked about by just reminding us how unpredictable everything is and how open the future actually is. One of the reasons things seem so bad now is because we've lost our ability to imagine futures, or we can only see futures that are like the present, and it's going to be something that we don't expect. Unless, of course, we do nothing about climate change, in which it is going to be exactly what we expect. But assuming that we do something about climate change, the future is going to be different than what we think it's going to be, and that's encouraging. I mean, the fact that not everything is predictable is the nicest thing about being human, that not everything is predictable. So, you know, Oskar Miłosz, you know, your great poet, Oskar Miłosz, your ambassador to France. He, when the 20th century started, on the first day of the 20th century, he shot himself in the heart. But fortunately, he didn't kill himself, got lucky. And as a result, there's this remarkable modernist French poet who's a Lithuanian called Oskar Miłosz,
If Oskar Miloš doesn't survive, his distant cousin Czesław Miloš doesn't meet him in Paris and isn't influenced by him, and probably doesn't become the poet that he becomes. But along the way, Czesław Miloš had an unsatisfying love affair, back when people had sex with other people. And he played Russian roulette with himself. He took a loaded gun and put it to his head and spun the chamber and fired. But he got lucky. He didn't kill himself, he survived, and so he became the Czesław Miloš that we know. History is full of these things. It's full of, French-speaking Belarusian noblemen who become Lithuanian diplomats, and their distant cousins who also fail to kill themselves despite trying, who become Nobel Prize-winning Polish poets who are then talking about in the 21st century. That's what history is like. It's full of chance and unpredictability, and it's full of geniuses who might have died and didn't, or who died, and therefore we don't remember them. History is just much wider. It's just much broader. It's just so much more full of detail and trajectory than we think. And that's the main thing that I want to get across when we talk about books and history. The reason to read books is that they are so unpredictable, right? What's on your phone is completely predictable. I mean, it is literally predictable. It's run by algorithms whose only job is to assess your predictability, right? All algorithms are for is to make you more predictable. But a book makes you less predictable, right? That's why books are so wonderful, history and novels both. And one of the ways they make you less predictable is the language. We've spent so much time talking about language, and I think I remembered exactly what Tomas said to me about my book. I think he said, to jest najstraszniejsza książka, jaką kiedykolwiek czytałem. And straszna, of course, in Polish can both mean very bad and terrible or terrifying, right? But I spent all this time thinking about this. But the point of all these references we're making, to Aldous Huxley, right? Aldous Huxley in Brave New World said, no leisure from pleasure. That was his prediction. No leisure from pleasure, right? Which is what we're living in now. And that was meant to be a terrifying moment of technological stasis, where the technology that people had didn't really advance. It kept them in place, following predictable patterns of what made them happy, right? But we only have Aldous Huxley and No Leisure from Pleasure because of books bring us this unpredictable language, right? Who could have predicted that I was going to insist that people don't have sex anymore? That's unpredictable. Who could predict that I was going to say Aldous Huxley, No Leisure from Pleasure? I didn't know that. But it's there in me, or in us, or in everybody who reads, because books give you unpredictable language. The internet doesn't. The internet gives you an ever smaller vocabulary, which is ever more predictable. Books make you unpredictable. The past, in this sense, is unpredictable, the literary past and historical past, because there's so much to it, and then it makes your words and your thoughts less predictable than they would be otherwise. That's the main thing that I would try to get across to young people, is that it's just so much more interesting than we have led you to think, right? The last 25 years in the history of ideas and the history of politics has involved older people telling younger people that there are no alternatives. That is not true. It was never true that there are no alternatives. That is a horrible message. And I feel like my generation has sinned by conveying that message to a younger generation. Of course there are alternatives. History and literature are full of alternatives, but the only way that the alternatives can become real is if we, and by we I mean you, allow yourself to be unpredictable, by allowing yourself to steep yourself in these things that make you unpredictable. So I'm not going to do the thing where I say, the future depends on you, right? Only you can save us from climate change. And I'm not going to do that because you know it's true. What I'm going to do instead is say that I think the way to move back into history, the way to move back into the future, is to look at the past. Not just in the sense that the past shows us that very bad things can happen, right? Tomas's point about Hitler and Stalin being in a hurry is very well taken.
They were governing in catastrophic time. Hitler's argument was that we had to exterminate the East Europeans and we had to murder all of the Jews because there's no more time. Stalin's argument was that we have to starve millions because we have to catch up. There's no more time. If we in the 21st century really get to a point where we're convinced there's no more time, very bad things, it's safe to say, are going to happen. The way to get to a future, though, is not just to remember the specific things about the past. The way to get to a future is to remember the past is full of all kinds of unpredictable stuff, which can help us to be unpredictable in the present, which can then make the future full of alternatives that you don't see now. Aš manau, kad dabar galima tai, kas čia buvo pasakyta, užbaigti profesoriaus Tomo Venclovos eilėraščio dviejų. Nebent profesorius norėtų dar kažką pridurti. Perskaitykite tą dviejų, prašom, paskui kalbėsiu. Aš pridursiu dar vieną smulkmeną. Vilties nėra. Yra dalykų svarbesnių už viltį. Na, šitas dviejas parašytas tuo metu, kai aš buvau Paryžiuje, o Lietuvoje ir Maskvoje, tarp kitko, vyko mano bičiulių disidentų teismas. Mes stengiamės kažką daryti. Demonstracijos straipsniai vakarų spaudoje ir taip toliau, bet buvo maždaug aišku, kad jie bus nuteisti ir pateks į labai nesimpatingas vietas. Na, vilties nebuvo. O dalykai stipresni už viltį yra pareigos jausmas, žmogiškojo solidarumo jausmas ir tam tikras stoicizmas. Dabar vėlgi norėčiau pasakyti dėl to, ką truputį atsiliepti į tai, ką kalbėjo profesorius Snyderis, dėl knygų vaidmens. Labai komiška ir simpatinga scena yra mūsų lietuvių dramaturgo, mano labai mėgiamo rašytojo ir žmogaus Mariaus Ivaškevičiaus pjesėje Mistras. Pjesė Mistras yra faktiškai apie Tomą Mickevičių. Ten taip pat veikia Balzakas, Chopinas ir kiti 19 amžiaus garsūs veikėjai. Ir štai jų tarpe užeina šneka apie lietuvių kalbą. Kažkas klausia, o kaip lietuviškai bus, sakysime, bonjour. Į tai kažkas mokantis lietuvių kalbą atsako būk sveikas. Tai yra visiškai tikslus vertimas. Bet kada jau prašo tai išversti į anglų kalbą, tai labai paprasta. Books wake us. Knygos mus būdina, knygos mus žadina. Dabar vėlgi dėl tų alternatyvų geriau už profesoriaus Snyderį nepasakys, jis puikiai šitą dalyką išdėstė ir labai temperamentingai. Pasakysiu, kad čia yra skirtumas tarp marksizmo ir tokios, sakyčiau, platesnės, protingesnės pasaulėžiūros. Marksizmas mano, kad viskas yra išpranašaujama, kad pasaulis eina vienu vieninteliu dėsningu keliu ir tai negali baigtis kitaip negu tai, ką pranašauja Marksas. Iš tikrųjų taip nėra, tą suprato Gercenas, kuris su Marksu buvo neasmeniškai pažįstamas ir su juo nesutiko. Apie tai rašo Isaija Berlynas, savo straipsnį apie Gerceną. Kad pasaulis yra pernelyg sudėtingas, pasaulis yra pernelyg daugiasluoksnis. Jis niekada neis vienu keliu, jis visada bus kitokie keliai. O kokie jie bus priklauso nuo mūsų. Aš manau, geresnių žodžių diskusijos apibendrinimui neįmanoma pasakyti. Ačiū labai dviem profesoriams.